iki pergalės trūksta tik tavęs. Skris kartu su Lietuvos rinktinė į Sloveniją. Pirk iki, rink taškus, registruokis iki taškas LT, laimėk skrydį ir bilietus į pirmo etapo lietuvių rungtynės tik už vieną litą. Iki, mes mylim maistą ir krepšį. Nu tai be abejo, pagal mūsų sudėtį, tai silpnesni, aš manau. Jie, ypač į priekinę liniją pas jūs nėra galinga ir štai mes su Jonu šiandien buvom rezultatyviausiai žaidėjai. Komandos draugai gerai išnaudojo, treneris Jonas akcentavo daugiau per didelį žaisti, todėl kad jų ne tokia stipria priekinė linija ir mes skaitom nepavydėm. Gal pats dar iš geros sportinės formos? Nu, nežinau, bandau kuo greičiau atgal tą sportinį formą ir svarbu, kad išvengti traumų ir aš manau, kad pasieksiu tą gerą sportinį formą. Brolis prieš porą dienų sakė, kad dėl gauto bloko ilgai lasdavosit jį. Jau baigėt jau? Ne, tai be abejo, čia tas blokas kiekvienam pasitaiko. O broliai čia dažniau būna, bet ką padarysi? Varžovų komandą irgi broliai žaidė. Šį kartą atrodo Labrinovičiai stipresni buvo, ne? Nu, aš manau. Pagal pavardę jau stipresni, ar ne? Tai va. Tarsi atrodo viskas gražu, bet ką dar reikėtų keisti, taisyti? Nu, matot, mes šiandien išbandėm antroj pusėj aikštė. Stovėjom praktiškai du kelnius, nežinau, pusantro gal. Ir ką, mes žinojom, kad bus sunkiai prieš tą komandą, todėl kad jie tikrai turi daug metikų, jie žaidžia mažų sudėtim ir jie daug pataikė, bet mes nežiūrim, kaip jie pataikė, kaip jie žaidžia, bet mes bandėm atidirbti savo aikštės gynimą. Ir manau, kad aikštės gynybą dar reikia mums taisyti daug kur, kaip ir prieš aikštę polimas, taip ir gynybą reikia dar dirbti, todėl kad mes būtent prieš jų aikštę biškį sustojom polime ir gynybą irgi su mintikais nesustvarkėm. Tai aš manau, kad kitos treniruotės treneris akcentuos šitos dalykus. Bet tu laisvą dieną komandai labai reikėjo? Nu, man tai labai reikėjo komandai. Aš manau, kad irgi.